Kaip keista, ne vieno žmogaus. Nu, tai negi čia mes esam vienintelis bedarbis. Aš galvojau, kad čia bus visokių senukų norinčių gauti pašalpas. Tai gal ir gerai, jeigu čia nėra bedarbių, tai mes tikrai gausim darbą. O, sveiki, bedarbiai. Atėjo darbo ar pašalpų? Darbo. Gaila. Šiandien kaip tik turiu pinigų pašalpoms. Darbo tai darbo. Kreipėtės, kur reikia, vyrai. Aš esu pats geriausias darbo biržos direktorius Lietuvoje. Iš visų darbo biržos direktorių. Va, ir manau, kad esu geriausias ne tik Lietuvoje, bet ir Latvijoje. Ir kitose kraštuose. Nors, aišku, galbūt tik Lietuvoje. Aš esu įgarsinęs tokius, įdarbinęs tokius veikėjus, kvailelius, kaip Bronius Česlovas. Ir ne kartą esu įgarsinęs, įdarbinęs. Tai, manau, ir su jumis vargo nebus, vyručiai. Nebūčiau toks tikras. Su jumis tai iki šiol visi vargo turėjo. Darbo, ar ne? Kol jaunas, o broli, siek pasėlio grūdą. Na, žinai, kas parašė? Nežinau, žemės ūkis ne mano sritis. Mes inteligentas, mes dirbam su švietimu ir kultūra. Liaudės kultūra patikslinsiu. Ne elito, dar patikslinsiu. Gerai, patikslinai. Čia aš kad tiksliau būtų. Taip, pažiūrėsim, ką rodo laikmena mano. Tai. Yra darbo? Darbo yra, vaikeli, nors vežimų veš. Aš taip, pavyzdžiui, reikalingi vežėjai vežti su vežimu. Tai, nu gerai, susiaurinsim paiešką. Ką moka dirbti? Nieko, mes inteligentas. Nu, bet kažką anksčiau tai dirbot? Gi sakiau, mes buvau Vilniaus vicemeras ir socdemų skyriaus pirmininkas, tai praktiškai niekur nedirbom. Ne, nu bet tėtis sakė, kad pridirbom tai labai daug, bet mes Šveicarijoje gimė. Aukštai. Dabar gimė Šveicarijoje, yra labai nepopuliarus tarp darbdavių. Vat jei būtumėt gimę Kinijai, tai aš jum mielai surašiau darbą statybose. Iš tėčio gal ko išmokot? Ką tėtis yra dirbęs? Tėtis tai visą laiką buvo diplomatas, o dirbti tai jis ten niekada nieko nedirbo. Nu gerai, nu, o senelis yra iš viso ką nors dirbęs? Nu, žmonės šneka, kad jis kažkada kažko yra pridirbęs, taip šneka. Bet kiek aš žinau, nu, iš savo žinių, tai jisai ėjo laikinai Lietuvos prezidento pareigas, tai nieko nedirbo, viską už jį nudirbdavo rusai. Taip, o paskui jis dar dirbo aukščiausios, nu kaip buvo, aukščiausios tarybos pirmininkų, bet dirbti tai jis ten nieko tikrai nedirbo. Viską už jį padarydavo jo sekretorė. Sekretorius. Taip, tiksliau, sekretorius. Ten buvo toks rusiškai kalbantis dėdė iš komunistų partijos tos. Saldainių duodavo. Nieko nedirbat jau trečią kartą. Ką jums čia tokio ras pagal jūsų kvalifikaciją? Taip. O, Vilniaus savivaldybė reikalingas vicemeras švietimo ir kultūros sritims. Ai, čia nelabai gal tinkat. A, dar yra pasiūlymas geras iš kelionių agentūros Stalino Saulė Travel. Vadovauti inteligentų grupės kelionį į Maskvą. Čia bendrai šitą irgi nereikia. Taip, ieškoti jums darbo tai kaip šiaudo šieno kupėtoj. Būtų bent vasarą, tai padienio darbo raščiau, ką nors paravėt. O gal visai įdomus darbas būtų ravėti šieną? Nu, reikia šieno ravėtojų gal? A? Ravėti šieną. Ravėti šieną. Kas ravi šieną? Ateik čia. Tu, ateik čia. Kas ravi šieną? Ravėti šieną. Kas ravi šieną? Kas ravi šieną? Kas ravi šieną? Kas ravi šieną? Kas ravi šieną?